Gerda Liorentaitė. Anton Liutvinas. Kristina Maziukaitė. Artūras Mecelis. Agnė Mickūnaitė. Saulė Mikailiūnaitė. Adriana Morkūnaitė. Gustas Morkūnaitė. Šiemet jūsų laukiame apie 50. Tai žaidimas, kuriame visuomet turi numatyti kelius ėjimus į priekį. Todėl tikiuosi, kad šis pomėgis, ypač mūsų jaunimui, pravers ir ateityje. O gal kai tam bus lemta iš šios rūmus grįžti, kaip ir politikui. Šiandien jau matome keletą politikų, žaidėjų, tikrai džiaugiamės juos čia turėdami. Dėl jų trūktų tikrai liūdniau, trūktų numatymo į priekį ir aišku, visų jūsų čia nebūtų. Taip pat norėčiau pasidžiaugti, kad Seime vykstančios varžybos turi ir labai ištikimų gerbėjų, kurie šiandien prie šachmatų lentos jau tikrai ne pirmą kartą. Ir yra, kurie net nepraleidė nei vieno karto nuo 1995 metų. Ir už tai labai dėkojame kasmet varžybos kartu su mūsų Seimo kanceliarija organizuojančioms šachmatų organizacijoms. Kviečiu jūs visus švęsti nepriklausomybės atkūrimo dieną. Džiaugiuosi, kad jūs žaidžiate, džiaugiuosi, kad jūs esate čia. Ir manau, kad tai tikrai ne paskutinis kartas. Matysimės ir kitais metais, ir dar kitais metais, ir ne tik čia. Ačiū jums visiems. Dabar norėtume apdovanoti vaikų ir jaunučių turnyro nugalėtojus. Ir pirmiausia, pakviesime nugalėtojus pagal amžiaus grupės. Iki 8 metų, trečios vietos nugalėtoja Igor Gerasimo. Antros vietos nugalėtoja Aronas Kyrių. Pirmos vietos nugalėtoja Martina Misiuk. Iki 10 metų trečios vietos nugalėtoja. Taip, iki 10 metų grupėje trečios vietos nugalėtoja Saulius Žiūka.
Taip ir antros vietos nugalėtoja Matiejų Dudniką. Pirmos vietos nugalėtoja Monika Misiuk. Iki 12 metų amžiaus grupėje trečios vietos nugalėtoja Karolį Račkauską. Antros vietos nugalėtoja Ieva Krikšaitė. Ieva? Gera. Pirmos vietos nugalėtoja Mata Indriūna. Dabar norėtume apdovanoti tris geriausiai turnyre pasirodžiusias mergaitės. Trečia vieta skiriama Evelinai Rabuševič. Antra vieta skiriama Ievai Krikšaitei. Ieva? Ne. Taip ir pirmoji vieta skiriama Monikai Misiuk. Taip pat Monikai Misiuk atitenka kvietimas į Europos parlamentą, kurį teiks Donia Činytė. Sveikiname vaikų ir jaunučių turnyro nugalėtojus ir kviečiame. Trečios vietos nugalėtoja Roka Banza. Taip, antros vietos nugalėtoja Kaspara Maziuka. Ir pirmos vietos nugalėtoja Mata Indriūna. Taip ir jam taip pat atitenka kvietimas į Europos parlamentą. Dėkojame visiems vaikams ir jų lauksime kituose turnyruose. O dabar kviečiame žodį tarti Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentę Dainą Gudzinevičiūtę. Labai diena, labai netikėtai pakvietėte, dėl šiek tiek pasimečių. Bet kokiu atveju sportas jis geras visoks ir jeigu jis dar gali vykti Seimo rūmose, tai iš tikrųjų yra nuostabu. Ir labai džiaugiuosi matydama tiek daug sportininkų, ypatingai šitų mažų sportininkų, kurie tokie šaunus ir geriai. O pati norėčiau įteikti prizą ir pasidžiaugti dalyvavimu, kad mūsų kaimynai mus palaiko, kad jie atvažiuoja. Jis tiesiog visada padės žuvo žečių visdė. Tačiau parašyti mane kaip aš darak ministrų ministrų Zlatį. Tai dabar norėtume dovanoti simultano nugalėtoją Igor Gerasimov. Gerasimov. Thank you.
didžiųjų šachmatų nugalėtoją Andrių Mulevičių. Спасибо организаторам, спасибо парламенту, спасибо всем шахматным друзьям за поддержку вот такой хорошей традиции, такого хорошего сердечного шахматного праздника. И я скажу два слова. Большое спасибо организаторам, парламенту, Бену, он тут так волновался и нас принимал очень хорошо. И всем шахматистам, и латыши очень любят Литву, и мы всегда к вам с удовольствием приезжаем. Вы приезжаете к нам, мы вот с президентом Литовской Федерации планируем общие мероприятия. С 21 по 27 проводим национальный турнир в Вильнюсе уже совместно. Думаю, скоро сыграем матч на 100 досок. Мы к вам пару раз проиграли, будем готовиться. Всем удачи, спасибо! Penktos vietos nugalėtoja Dmitrijų Hodzenką. Thank you.
sveikiname nugalėtojus ir dabar norėtume padėkoti organizatoriams ir teisėjams. Kviečiame Romaną Burštėjną. Šarūną Dusevičių. Antaną Klimkevičių. Darių Matonį. Arūną Tamkų. Jonas Sidabra. Gintas Zybarta. Raimondą Palilionį. Jonas Sidabra. Ir Gintaras Sandaravičių. Dėkojame visiems, galbūt dar bus norinčių pasveikinti. Mes su Viktorija norėtumėm visų šachmatininkų vardu padėkoti Seimo kanceliarijai už tai, kad šis turnyras ne tik, kad nenuslopsta tradicija neužgęsta, o priešiai kiekvienais metais vis labiau pritraukia dalyvių. Čia galėtų žaisti tūkstantis, bet tos vietos neužtenka. Nebent persikeltumėm arba į konferencijų salę, bet ten reiks viską pertvarkyti. Gal ateičiai reiktų tai padaryti. Tai ačiū labai kancleriai Daivai Raudonienei. Aš savo raštu dar norėčiau priminti, kad turime tokią iniciatyvą. Kanceliarijos šachmatų mokyklą atidaryti, kad galbūt kas mėnesį pradėtume žaisti čia šachmatais dar dažniau, ne tik kartą per metus, todėl noriu kitą lentą įteikti gerbiamą Antaną Nemančiai. Dar norėtumėm įteikti prizą, na, suvenyras, tiksliau, ištikimajam šachmatų gerbėjui, kovo 11-osios akto signatarui, kuris praktiškai nepraleido nei vienų Seimo taurės varžybų, Mindaugui Stakvilevičiui. Gerai,
pastebimi teiktieji, oficialus asmenys. Galiu pasakyti, kad aš dabar aš jums prisėdžiu, žaisiu tol, kol laimėsiu paskutinę vietą. Ačiū. Ir dar, jeigu dar turit kantrybės, turbūt tie, kas buvo nuo pat pradžių, nuo atidarimo. Seimo pirmininko atsimenat žodžius, kai jis pasveikino visus tarnyro dalyvius ir jis sakė, kad štai specialiai ėjo anksčiau į Kaziuko mūgę, kad nupirkti, jis sako, kad pagodos prizas, nors riestainio skylė. Nu, aišku, čia ne vien skylė, bet tai man teisėjai tvarkė, kad aš turiu įteikti. Aš labai atsiprašau, jeigu aš neteisingai ištarsiu pavardę. Čia Šabrank Marzije. Ir visiems susirinkusiems ir linkime jums gražaus vakaro. Ačiū.